Vakarą viename portale pasirodė antraštė Šimonytės pastose. Ir nors visiems akivaizdu, kad premjerė nepateko į brakonierių kilpą, šiandien ji vis tiek turi viešai įrodinėti, kad yra darbe, o ne spastose. Vienas tokių įrodymų ir mūsų eteryje. Labas vakaras. Ekranuose Landa su Rūta, laida, kuri leidžia visiems išsakyti savo nuomonę, o paskui didžiąją dalį vis tiek per montažą iškerpa, nes reikia palikti vietos reklamai. Kažkada klausėme, ar gyvenimas Lietuvoje gerėja, o vėliau kėlėme klausimą, ar gyventi Lietuvoje dar įmanoma. Šiandien galėsiu užduoti abu šiuos klausimus, nes mūsų studijoje vieši ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip ir taip. Kas taip ir taip? Na, aš atsakau į jūsų klausimus. Taip, gyvenimas Lietuvoje gerėja ir taip, Lietuvoje įmanoma gyventi. Šioje laidoje mes neatsakinėjame į klausimus taip konkrečiai ir taip ramiai. Duokite daugiau emocijos ir decibelų. Mes nekartą kvietėme jūs į savo studiją, bet jūs vis atsisakydavote. Kodėl? Na, nes neturėjau laiko ir turėjau savigarbos. Tačiau šį kart jūs atvykote. Na, ne savo norų. Tiesiog patekau į spastus. Taip, skaičiau Delfiją. Bet man taip ir liko neaišku, kokie visgi ten buvo spastai. Pasidalinkite, prašau, su žiūrovais, nes iš portalų antraščių susidaro toks vaizdas, kad vaikščiote savo smagiai po mišką, o ten buvo iškasta duobė uždengta eglišakiais. Jūs užlipote, įkritote ir taip patekote į spastus. Atėjo konservatoriai, jūs ištraukė ir privertė vadovauti vyriausybei. Na, pasakyčiau, kad ką tik išgirdau vieną didžiausių nesąmonių savo gyvenime. Bet kai geriau pagalvojus, iš tiesų viskas beveik taip ir buvo. Išskyrus eglišakius. Kai kurie politologai sako, kad vieno kito ministro atleidimas tiesiog padėtų nuleisti garą, bent jau opozicija nusiramintų. Na, mano darbas tikrai nėra raminti opoziciją. Jeigu opozicijai neramu, tai tegu geriame į turmatą. O jeigu aš nusileisiu pozicijai, tai tada jį pradės man spęsti spaustus kiekviename žingsnyje. Tai Agnės Bilotaitės jūs neatleisite, ar ne, kad moterų nemėgstantis generolas negautų politinių taškų? Jūs užduodate labai nepatogus klausimus. Interviu yra ne fotelis ir neturėtų būti labai patogu. Na, kažkaip labiau tikėjusi tokių klausimų kaip 10 faktų, kurių dar nežinojote apie Ingridą Šimonytę. Baikit. Net ir mūsų laida turi tam tikrus standartus. Na, gali būti, kad po šios laidos visi portalai galės rašyti sensaciją. Nes jūs pasakysite kai ką netikėto, ar ne? Ne, nes jūs užduosite gilius, esminius ir labai gerus klausimus. Tai būtų tikrai tikra sensacija. Pradedu jausti tam tikrą spaudimą. Na, sveikinu, jūs patekote į spastus. Taip lengvai? Na, ne visose spastose yra gabalėlis rokforo sūrio. Į mano studiją pagaliau atėjo ministrė pirmininkė ir mes kalbame apie sūrį. Jeigu čia tikra žurnalistika, tuomet tai tikra sensacija. Na, tada jau galite klausinėti manęs apie pirmą bučinį, kelionės, paskutinę skaityta knygą ar kažką panašaus. Čia spastai? Aš juos tikrai nepakliūsiu, aš geriau jūsų paklausiu. Ar ministro, kokio nors ministro atsistatydinimas sukeltų domino efektą? Patikėkite, domino sudėlioti yra daug lengviau negu sudėlioti vyriausybę. Domino aš niekada nelaimiu, o vyriausybę sudėliojau iš pirmo karto. Laisvės partija irgi bando jūs įvaryti į spastus, keldama ultimatumus ir šantažą? Na, spastai, ultimatumai, šantažas... Čia yra per stiprų žodžiai. Čia jums ne Delfio antraštės. Tikrai Laisvės partijos pareiškimų nepavadinčiau. Nei ultimatumų, nei šantažų. O kaip pavadintumėte? Na, kaprizu. Arba hožiukais. Opozicija vis dar neatsisako savo planų surengti interpeliaciją
užsienio reikalų ministrui Gabrieliui Landsbergiui. Na, tą pažadėjusią opoziciją pati save įvarė į spastus. Jūs spastuose, opozicijos spastuose? Na, Europa yra karo spastuose, ekonomika infliacijos spastuose. Vienintelis dalykas, kurio neįmanoma įvėjoti į spastus, tai yra kurmis. Per visą vasarą bandžiau pagauti ir taip išrausė visą mano veją. Taip ir nepagavau. Gerai, dar norėčiau užduoti keletą klausimų apie aplinkos ministrą Gentvilą. Nes jis spendžia spastus brakonieriams, kurie spendžia spastus miške? Ne. Ir apskritai, gal baigime apie tuos spastus. Man jūs, ponia Ingrida, neatrodote patekusi į spastus, atrodote kaip dirbantį savo darbą, o politologai tik vaizdingai kalba, kad patektų į portalų antraštes. Ačiū, kad taip sakote. Aš iš tiesų nesijaučiu patekusi į jokius spastus. Aš tiesiog dirbu savo darbą. Ačiū Jums už tai. Čia dabar... Čia buvo laida Landa su Rūta. Kitoje laidoje kalbėsime su ekspertais apie tai, ką mums šiandien prikalbėjo Ingrida Šimonytė. Kai šiuo dabar man bairį padarė? Džiaukas čia? Nežinau, kaip reaguoti.